Aš gyvenu dabar 11 metų Klaipėdoje ir man buvo sunku rasti gerai kokybiškai maisto čia. Vieną dieną mes matom, kad šita vieta buvo laisvas ir varom, atidarom. Mūsų parduotuvė tik prancūziški produktai. Mes neturim produktai iš kitur. 100% visus produktai, kad jūs matot čia, yra iš Prancūzijos, yra pagaminta Prancūzijoje pagal prancūzų rinką. Čia nėra eksportuoto daiktos. Yra ta pati produktai, kad mes galim rasti mano kaime parduotuvėje. Aišku, visus buhalteriai reikalų, visus bendravimo su mokesčius ir visus klausimas apie kaip parduoti alkoholis, kaip gauti leidimas šitaip. Buvo daug klausimų ir skambinti į amatų rūmai buvo tikrai gerai turėti šitos numeris su savim sakyti, žinom, kad kiekvieną klausimą aš turiu, galiu visada skambinti ir bus kažkas, kas padės ieškoti atsakymas į mano klausimai. Mes su žmona Surima mes jau esam kaip mokiniai. Mes čia yra naujų darbas. Tada taip, aišku, amatų rūmai turi patirtis, gali padėti, gali duoti irgi kontaktų kitą narį, kas turi daugiau patirti ir bendrauti ir dalinti informacijos. Europos įmonė tinklą gali rasti daug informacijos ir nurodo į kitus tinklus, kur gali rasti atsakymai įvairiai kalbom. Prancūziškai, man yra gerai rasti informacijos prancūziškai, tada šitas tinklas yra vienas punktas, kur galit rasti atsakymas jūsų klausimai. Gaila, kad aš neturiu laiko dalyvauti visus, bet kiekvieną kartą aš susipažinu su naujų kontaktų ir yra naudinga. Ir ačiū kelias kitos rūmų nariai, kad padėjo ir mes paskolinom truputį indų, paskolinom stalų ir taip toliau pas kitos kolegai, labai smagu bendrauti. Aš visada manau, kad yra geriau būti daug žmonių vieną sektorių ir dalinti kartu. Kaip pavyzdys, aš anksčiau Prancūzijoje aš buvau narys irgi savo verslo sektoriaus asociacijos. Ir mes visi buvom konkurentai, bet visi buvom narys vieną asociacijos ir visi galėjom bendrauti, dalinti patirtis, dalyvauti parodą kartu, važiuoti kažkur kartu. Yra viskas labai gerai ir aš manau, kad daugiau verslininkai kartu gali bendrauti, daugiau visiems. Tada būtinai reikia bendrauti, būtinai reikia dažnai kartu kažką daryti, kad trauktų žmonėmis. Po 5 metų, nežinau. Aišku, aš turiu tikslas, aišku. Čia aš neatidarau šitą parduotuvę tik užimti savo laiko, aš jau turiu ką veikti. Bet mano nuomonės yra, kad kitą metus norėčiau atidaryti ir internete parduotuvę. Aš manau, kad po 5 metų turėsim geras internete parduotuvę. Gal šitas neužteks, reikės biškį didesnės. Ir norėčiau labai, kad mūsų internete parduotuvė būtų ne tik lietuviškai, bet irgi latviškai, estiškai ir parduoti visų Baltijos šalies. Aišku, reklama. Aišku, reklama. Reikia, kad daugiau žmonės žinotų mūsų vietą. Amatų rūmai gali padėti, kadangi mes esam Klaipėdoje. Aišku, yra miestas, bet ne taip didelis miestas. Ir visi daug žmonių pažįsta viens kitą. Ir aš manau, kad žodžiai gali keliauti per visus verslai. Bet aš manau, kad čia yra viena tema, kur aš galiu kalbėti su amatų rūmai ir man atrodo, kad jie turi gerą sprendimą.